sunkios rungtynės, įtemptos rungtynės, kaip ir visada derbyje tokios rungtynės būna. Kai kuriuose žaidimo komponentuose gal mes pranoko varžovus, kai kuriuose varžovai mus pranoko. Manau, kad lygus rezultatas turbūt yra objektyvus. Na, skaudu, gal truputėlį pritrūko koncentracijos žaidėjom. Pabaigoje rungtynių, matėte, ir mūsų žaidėjom pradėjo kojas traukti. Nuovargis didelis, tai manau, kad atsitiktinumų irgi būna futbole. Na, mes tikrai kovosim, nežiūrėti tai, kad turėsim rungtynę su aukščiau stovinčiais varžovais. Jau šiais metais ne iš vienos komandos teko atimti taškus, taip kad žaisim iki galo čempionato ir žiūrėsim po to, kaip yra. Na, manau, kad tikrai mes ruošimės optimaliai, stengsimės kovoti dėl taškų ir išlikti A lygą. Oh, my God.